iš pirmo žvilgsnio krito iš karto į akis, įsimylėjau. Ir po to buvo sekantis susitikimas dar ir nuo to laiko pradėjome draugauti tiesiog. Antro susitikimo metu gal sužavėjo drąsa, nes jis iš karto atėjo pas mane ir pasakė, kad aš turiu mašiną ir aš nuvešiu toje pasaulyje susipažinti. Nuoširdumas tas, drovumas, visas kitas gėris. Nereikia galvoti, ką turiu pasakyti, kaip turiu elgtis, tiesiog gali būti savim. Jautrus, nors neparodo, bet labai jautrus. Tokiai neverksiu. Meilė kantri, meilė maloninga, ji nepavydi, ji visą pakelia, visą tiki, viskuo viliasi ir visą ištveria. Aš, Elvinas, imu tave Kornelija, savo žmoną ir prisiekiu visada būti tau ištikimas. Kai nori mylėti, vargas suspaus, kas reikia atlas, ar jau su jais. Visą gyvenimą, tave mylėsiu, reikia mūsų. Meilė niekada nesibaigia.